Pastaruoju metu savanorystė gauna kiek kitą prasmę. Anksčiau jie daugiau užsiimdavo veiklus jaunuoliai ar savo laisvalaikį norintis praleisti darydami gerus darbus gyventojai. Tačiau vis daugiau pasitaiko ir tokių savanorių, kurie į įvairias įstaigas savanoriauti ateina vedini nežinomybės apie išsvajotą profesiją. Viena tokių medikė svajojanti tapti Odeta, išdrįsusi vasarą praleisti Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje. Šiaip tai nebuvo mano pirmas pasirinkimas, šiaip ieškojau pakankamai ilgai, kur galėčiau pasavanoriauti, susipažinti su pačia specifika ir taip rimčiau pakalbėjus su tėvais, kas girdėjo ir atėjau čia, nes patarė būtent tai, kad galėčiau apsispręsti, ar tikrai galiu studijuoti mediciną ir ar tai verta, nes ar galėsiu būti gydyta. Taigi manau, kad tai yra pats pagrindinis taškas, kur turėtų visi ateiti, taigi išėjo taip, kad atėjau čia. Ar neišgazdino? Nežinau, kodėl sako, kad visi išsigasto, kad pirmas tas kartas būna toks pats sunkiausias. Pirmas kartas man buvo pats maloniausias, galim sakyti taip. Gal dėl to, kad esu gyvenime mačius tų tokių senukų su sunkiom ligom ir visa kita. Bet būna tokių dalykų, kur tikrai stovi, atrodo viskas gerai, bet pamatai tokių šokiruojančių dalykų, kur kartais atrodo, kad toje palipsi. Odeta ligoninėje planuoja savanoriauti iki rugsėjo. Šiuo metu Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje ji yra ne vienintelė savanorė. Įstaigos vadovė Violeta Grigienė džiugauja, jog tokių jaunuolių čia lankosi vis daugiau. Ypatingai džiugu, kai savanoriauti ateina jauni žmonės, kurie dar renkasi savo gyvenimo kelią, kurie masto apie mediko profesiją. Ir būtent ateina, aš manyčiau, į vieną iš pačių sudėtingiausių, atsakingiausių ir sunkiausių sektorių. Į slaugos sektorių pasižiūrėti iš arti, išbandyti, patirti tą mediko profesijos dalį, tą tikrąjį skonį, tą pajusti didžiulę atsakomybės jausmą ir pasižiūrėti, ar tikrai tai yra mano pasirinkimo kelias. Savanorė Odeta teigia, jog personalas Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninėje savanoriaujančius pasitinka labai draugiškai. O ir ligoniai čia labai laukia žmonių, su kuriais galėtų tiesiog pabendrauti. Gydytojas papasakoja, kaip gydomos vienos ar kitos ligos, kartu pasivedžioja. Toliau papasakoja, kokie kraujo tyrimai yra daromi šią ligoninę. Taip pat ateinu su seneliais pabendrauti, jiems malonu, jau susiradau vienas tokias malonės moteriškės, tai jos visada džiaugiasi mane pamačiusias ir laukia, sako, tik duris prasidaro ir jau stebim, ar tu ar ne tu. Tai va, dar pamaitint, pagirdit, nes ne visi gali patys pavedžiot, palydėti palatas, su vežimėliu kur nors nuvežti. Tai va, tokie va, paprasti darbai. Jei nori, aišku, tu gali ir sunkesnius dirbti. Tai pacientai draugiškai reaguoja, va, tokius žmonės į savanorius būtų? Taip. Aišku, yra visokių pacientų ir sunkesnių ir lengvesnių, bet tie, kurie sveikesni, jie tikrai maloniai priema visus žmonės. Mes, tiesą pasakius, labai laisvanoriškai leidžiam jiem rinktis darbo pobūdį, atliekamas funkcijas. Vienareikšmiškai specializuotų, kvalifikuotų paslaugų, kaip leisti injekcijų, dalinti vaistus, jie negali. Bet visų pirma, dominantė eina bendravimas su žmonėmis, geras žodis, maitinimas, sodinimas, pervilkimas tų elementarių slaugos procedūrų įsisavimas, nes be aukštų technologijų ir be specializuotų, kvalifikuotų medicininių procedūrų slaugos procesas susideda dėja iš pat paprasčių elementariausių higienos įgūdžių ir atliekamų dalykų, kuriuos reikia kiekvienam medikui įsisavinti. Violeta Grigienė teigia, jog savanoriauti gali kiekvienas. Ir nors menkiausia norą turinčius gyventojus, įstaigos vadovė kviečia tai daryti. Mes visada tik tinklapyje
tiek ir neformalioje erdvėje, tiek ir viešoje erdvėje. Aš visus labai labai kviečiu ir jaunus žmonės, ir pagyvenusius, ir vidutinio amžiaus, ir nepriklausomai nuo lėties, tikėjimo ir rasės ateiti visus ir pasidalinti savo begaliniu žmogiškumu ir tą šilumą ir gerumu, nes toje skubančioje, nuo darbų pavargusioje, nuo informacijos gausos ir tam tikra prasme kažkiek susvetimėjusioje 21 amžiaus visuomenėje, to būtent žmogiškojo bendravimo mums ypatingai reikia. Ir ypatingai reikia tada, kai žmogus pasijunti bejėgis, pasiliguojas ir dažnai prikaustytas prie patalo. Savanorystė taip pat gali būti puikus sprendimas ieškantiems darbo. Kartais tik praktinių žinių įgyti atėjęs savanoris darbo vietą gauna toje pačioje įstaigoje.